Neretai sodybos savininkas bene visą dieną užtrunka pjaudamas veją. Taigi šiandien mes jums turime pasiūlymą austrų firmos Viking vejos traktoriukai. Tai yra vienas moderniausių produktų Europoje. Ir šiandien mes kalbiname mūsų nuolatinį techninį konsultantą, poną Eduardą Derenką. Tai ponė Eduardai, vejos traktoriukai, kas tai yra, kokia jų paskirtis ir kaip mes galim palengvinti mūsų darbus? Pasakymas, kad vejos traktoriukai tai yra kaip ir dviejopas gaminys. Iš vienos pusės tai yra vejai skirtas gaminys pjauti, iš kitos pusės tai yra traktoriukas. Na, traktoriukas jis tik tiek, kad ant jo galima sėdėti ir juo galima važiuoti. Visų pirma, tai yra moderni vejapjovė, kurios nereikia stumti, na, ar kitaip prašyti, kad jį važiuotų. Labai dažnai mūsų klausia, ar galima su tuo traktoriuku dar ką nors padaryti. Tai vis tik nereikėtų pamiršti, kad šitų gaminių objektas tai yra tai, ką jūs matote aplinkoje, tai yra puikiai išpuoselėta veja ir visų pirma tai yra tų traktoriukų darbo laukas. Šiaip jau prie jų negalima kabinti nei arimui skirtų įrenginių, nei kitokių žemės dirbumo padargų, tai yra tikrai naši, moderni ir kokybiška vejapjovė. Tie traktoriukai yra panaudojami tuomet, kuomet vejos plotą reikia pjauti jau nuo 30 arų. Na ir racionalu ją pjauti tokios kategorijos traktoriukais iki hektaro arba 1,5 hektaro plotą. Kokie yra Viking traktorių skirstimai, kokios galimybės ir kokie naudojami pagalbiniai priedai? Na, šitie traktoriai tikrai yra nauja Vikingui. Šiaip jau mes Viking traktoriais prekiavome ir anksčiau, tačiau tai yra visiškai naujas gaminys. Jie pradėti kurti 2004 metais ir mes, kaip atstovai, juos pirmosius gavome mažmeniniai prekybai 2007 metų pabaigoje. Na, pirmieji egzemplioriai taip pat ir buvo ir parduoti. Šiaip jau traktorių šitų naujų yra pagaminama 10 modifikacijų. Visas jas mes ir importuojame, tik be abejonės vieni turi didesnį pasisekimą, kiti galbūt mažesnį, nelygu ko kuriam pirkėjui reikia. Variklių gama irgi gana įdomi, šiaip jau jie komplektuojame su Briggs & Stratton varikliais amerikietiškais, aišku IC kategorijos arba klasės, jie yra kokybiškai aukštelesnė klasė, tačiau labai populiarūs Viking gamintojo, sakykime, asortimente ir Kawasaki varikliai. Na, jie turi savų motyvų, jie yra Kawasaki atstovai oficialūs, taigi yra daug paprasčiau mums gauti ir atsarginių detalių būtiniausių, na ir aišku, serviso klausimai yra sprendžiami daug paprasčiau. Variklių gama yra taip pat galios požiūriu labai plati, jie prasideda nuo 13 arklio galių ir iki 23 arklio galių. Minėjot, jog yra 10 Viking vejos traktorių modelių, ar jie yra visi vienodi, ar jie turi kažkokių skirtumų? Jie nėra visi vienodi, yra šiuo metu, na aišku, mes manom, kad tai negalutiniai sprendimai gamintojų, yra 5 klasės ir 6 traktoriai, jie atitinkamai reiškia pagal skaičių skiriasi savo papildomą įrangą, skiriasi savo galimybėmis, aišku, 5 klasės yra paprastesni įrenginėliai, 6 klasės yra dar geresni, 6 klasė dar turi skirtumus tam tikrus, yra netgi, sakysim, brangiuose 6 klasėse, 6 klasės brangiuose traktoriukuose kruizo kontrolė taip vadinama, na, kada jūs susiduodate greitį ir nereikia spausti gazo pedalo. Yra taip pat daugiau įrangos, yra skystųjų kristalų monitorius, kur yra parodoma funkcijos ir visi kiti parametrai traktoriuko. Na, visa tai, aišku, priklauso nuo kainos. Kitaip tariant, yra 2 variantai, 5 ir 6 klasė. Na ir kad visai nenuliūdinti tų, kurie tą traktorių turi, sakykime, kad jis tik žolę gali pjauti, yra visai eilė priedų, kurie taip pat yra pagalbininkai naudotojai, tai aišku ir priekaba. Taip pat yra ir deflektorius, kuomet galima pjauti žolę nerenkant į rinktuvą. Na, žiemos metu taip pat yra labai svarbus priedas sniego peilis, kurį galima montuoti priekinėje dalyje. Na ir aišku, tokiu atveju, kada yra montuojamas sniego peilis, yra uždedamos ir grandinės ant varančiųjų galinių ratų. Kokį dar pasižymi nauja Viking traktorių linija? Na, visų pirma, jie yra labai ergonomiški ir patogūs. Na, apie techninius dalykus aš šiek tiek kalbėjau, tačiau valdymas yra ypatingai paprastas. Pirmiausia, konstrukcija. Šitų traktorių konstrukcija yra rėminė,
Tai, kitaip tariant, yra tam tikra konstrukcija, kuri yra nešančioji. Na, pigesnėje traktorija, principė, turi tik tai vieną metalinę lentą patinėje daly, prie jos yra tvirtinama visa kita, kas ant to traktoriaus matosi. Čia yra visiškai sukonstruota kitaip, tai yra tvirta konstrukcija, stabili ir ji darbo metu savo parametrų, fizinių parametrų nebekeičia. Valdymas yra labai, kaip minėjau, paprastas, todėl kad principė yra tik tai viena svirtis. Taip, šitas svirtis, reiškia, turi dvi padėtis pavaros. Na ir aišku, jeigu viena padėtis yra važiavimas pirmin, kita padėtis, aišku, yra važiavimas atgal. Kodėl taip? Todėl, kad praktiškai visi traktoriai, tiksliau 9 modeliai, va tik vienas, reiškia, turi mechaninę pavarų dėžę, visi kiti turi automatinės pavarų dėžės, na ir, reiškia, štai pavaros nėra perjunginėjimos ranka. Todėl eigai pakanka vienos virties pirmin atgal ir, aišku, spausti akceleratoriaus pedalą. Kitas labai svarbus momentas yra pelių paleidimas. Reiškia, štai jeigu mes turime mechaninę pavarų dėžę, tai paleidžiama yra svirtimi, kuri yra kitoje pusėje. Na, o jeigu yra modernus šeštos mūsų klasės traktoriukai, tai paleidžiama elektra, sakykime, arba magnetinis paleidimas pėlių, pakanka nuspausti vieną mygtuką. Štai praktiškai ir visas tų traktorių valdymas, jokių galvosūkių, jokių instrukcijos studijavimo intensyvių prieš dirbant juo tikrai nebereikia. Na ir dar svarbus dalykas yra tas, kad jie yra, kaip minėjau, ergonomiški ta prasme, kad tinka visokio ūgio žmonėms. Na, sakysim, mano ūgis, jeigu be 2 cm 1,90 m, tai šiaip jau aukščiau arba daugiau už vidutinį. Na ir man, sakysim, yra visiškai patogu įsitaisyti už to traktoriaus vairo. Jeigu aš už jo įsitaisau, na, principė, dar lieka vietos ir rankoms. Aišku, nelieka nuskriausti ir žemesnio ūgio vairuotojai, kadangi štai ta sėdynė centrinė gali pasistumti į priekį, na, tokiu atveju, aišku, man jau ankšta, tačiau, reiškia, jeigu yra mažesnio ūgio žmogus, puikiausiai galima tą reguliuoti sėdynę. Na, sėdynės reguliavimas taip pat yra labai svarbus dalykas. Na ir darbiniai pločiai. Reiškia, minimalus darbinis plotis yra 95 cm, maksimaliai, ką šeštoji klasė gali nupjauti, tai yra 1,25 m. Tai taip pat yra didelis darbinis plotis. Na ir aišku, štai priklausome nuo to, kokia ta veja yra. Aišku, tas skirtumas centimetrų yra gana ryškus. Dar yra labai svarbu, kad visi šitie traktoriai, ar tai penktosios klasės, ar tai šeštosios, turi labai mažą posūkio spindulį. Posūkio spindulys yra tik 75 cm, vadinasi, metre 50 cm jisai gali pilnai apsisukti. Techniniu požiūriu labai yra gudriai sumontuota darbinė įranga sukonstruota. Kaip matėte, ją labai lengva nuimti ir kažką tai jai padaryti, ar tai nuimti peilius jų aštrinimui ir kitiems tikslams. Toliau yra labai paprasta pavara. Kaip matot, diržas yra dviprofilinis, arba kitaip tariant, paprastas standartinis diržas, tik atitinkamo ilgio. Daugumos brangesniųjų vejapjovių diržas štai tas yra dantytas. Na ir dėl to peilių judėjimas tokiu atveju turi būti sinchroninis. Prasisukus dantelėms arba jiems išlūžus, tada sutrinka peilių judėjimas ir, aišku, vejapjovė gali sulūžti. Šito atveju, kaip matot, yra visiškai to išvengiama. Tai yra labai paprasta, labai patikima konstrukcija ir štai tokių netikėtumų niekada nebus. Na ir, kaip matot, ta patinė dalis šeštosios klasės darbinės įrangos yra 3 peiliai, vienas yra priekinė dalyje, 2 yra šonuose. Na ir kaip matot, jų sukimasis visiškai sinchroniškas, dėl to diržo mano anksčiau minėtos konstrukcijos. Štai tie peiliai taip pat nėra ilgi, tas labai gerai įtakoja štai tos fizikinius dėsnius, sakysim, arba tas jėgas, kurios yra nutolę nuo centro, yra tie peiliai universalūs, kitaip tariant, galima daryti, arba tiksliau, galima tą žolę rinkti į konteinerį, taip pat naudoti deflektorių, kada žolė krinta.
arba galima mulčiuoti. Na, apie mulčiavimą taip pat esam nemažai kalbėję, daug kas žino, kas tai yra. Reiškia, mulčiavimo atveju yra štai tas išmetimo kanalas blokuojamas, na ir tada žolė, taip vadinama, jinai, reiškia, lieka būtent paskleidžiama žolės vėjos paviršyje. Taigi, iš tiesų, vėjos traktoriai Viking sukonstruoti labai protingai ir gerai. Tačiau, ar lengva juos naudoti vartotojui ir ką daryti, jeigu, tarkim, atsiranda gedimų? Na, iš tikrųjų, minėjau apie nesudėtingą valdymą, dar priminsiu, kad visos operacijos arba visi svertai labai paprastai yra nupiešti po naudotojo kojomis ant grindų. Galima ten netgi visiškai nemokant kalbos susigaudyti, kas ten pavaizduota. Dar yra labai įdomus dalykas ir svarbus, kad elektrinės dalies diagnozavimui yra naudojama speciali kompiuterinė įranga. Mes ją, aišku, turime. Ir, sakykime, gal šviesoms nebūtina, jeigu jos nedega, to reiškia tos programinės įrangos, tačiau variklio kai kuriems elementams ir, sakysim, valdymo, tai yra labai svarbu. Visi mūsų renginiai, kuriais prekiaujame mes specializuotose savo prekybos vietose arba pas atstovus vadinamus, jie kompetentingi tos darbus atlikti, turim mobilų savo dalinį ir tikrai naudotojų jokių problemų dėl techninės priežiūros nebebus.